1576 km su elektrinė mašina per 3 dienas ir Nora, kuriai 3,5 metai. Įmanoma? Tuo išsiaiškinsim. Užsidegė kažkokia tai lemputė. Šitas krovimas jis yra visai gerai tada, kai jisai veikia. Nu, papasakok, kas buvo dabar ramiai. Ir tada policija pagaus. Ieva išvažiavo, paliko mane laukuose. Ir va, dalykai, kurie man nebaisiai patinka, yra tokie, kad... Šiandien mes važiuojam į Paryžių ir čia bus mūsų naujos mašinos išbandymas. Kadangi jinai yra elektrinė, tai čia po vietą važinėti mums yra visiškai gerai. Bet mes dar nei karto nesam važiavę į kažkokią biškį tolimesnę kelionę. Jo. Mes nesam važiavę į tolimesnę kelionę po to, kai su Nora į Italiją išvažiavom. Mes važiuojam iš Frankfurto į miestą Reims. Čia yra 430 km. Čia yra pirma diena. Šitas visas maršrutas. Du bleibst hier. Nora. Aš noriu irgi paragauti. Nora. Pasakyk, ar sunkus ten važiuoti bus ar ne? Jo. Jo. Okay. Mum iki vietos važiuoti apie 440 km. Ne, 435, ne? Čia rodo, kiek mum iki ten važiuoti, jo? Aha. O mūsų mašina gali nuvažiuoti 426. Reiškia mes... Ką tai reiškia? Kur vanduo? Tai reiškia, kad mes stosim krautis kažkur tai. Daug kur. Tai ką, pavažiavom 80 km. Ir kaip mes kelioniai prieš 3 metus stodavom dėl Noros, dabar mes stojam dėl mamos, taip? Taip. Galima būtų čia į Paryžių važiuoti. Taip, prašom. Kur tortas? Tortas? Aha. Arba burgeris. Arba tortas. Čia jeigu tavo gimtadienis gali sustoti. Aš galvoju. Jau buvo. Kieno gimtadienis buvo? Mano. Tavo buvo, tai tu čia galėjai sustoti. Čia šitie patys, kuriuos mes aplenkėm. Aš tik galvoju, ar gal reikia į kitą juostą pervažiuoti ar ne? Stovėk. Gerai. Kamštukas susimokėti už kelius. Nuvažiavom 210 km, rodo, kad dar galim važiuoti 128, liko 32%. Bet mes radom degalinę elektrai. Daug geriau negu Vokietijai. Surašytos net kainos. Ir jau norim į tualetą ir išgert kavos. Tai pasirodo, mes stojam netgi anksčiau negu kad... Mums reikia dar važiuoti. Ja, dar galėtume teoriškai važiuoti kokių 5-7 kg. Galime čia valgyti savo sumuštinius? Jo. Jo. Galim, Nora? Jo. Okei. Piknikėlis čia mūsų. Su kavytė ir arbatytė. Narytė. Kokioj aplinkoj? Va tokioj va.
KFC. Bet tokiai va. Bet kodėl mes čia atsisėdom? Nes čia yra šitiem mažiem neklaušo tam padarytas narvelis. Klausimas vertas milijoną. Ar jūs dabar sugebėtumėte atskirti šitą referencą su kavyte, arbatyte ir piknikėliu? Tuoj pamatysi, čia buvo tik prieš 5 metus. Piknikėlis čia mūsų. Su kavyte ir arbatyte. Taip, va tokioj aplinkoj. Nu, mes dar nespėjom pavalgyti. Va, įrodymas, kad mes dar nespėjom pavalgyti. Esmė tame, kad aš labai retai valgau, tai tu mane nelabai gali kaip rodikliuje. Geras rodiklis. Ir jau 98%. Nuvarom, važiuojam toliau. Jo. Važiuojam. Kam? Mamai. Labai gerai. Mami. Kažkokios problemytės? Kas čia? Nora, kaip gražu. Ačiū, klec. Norytė, mes eisim dabar valgyti, žinau. Dabar pas mus. Jo. Dabar aš iškraunu dalykus ir šitą. Ir mes eisim. Žiauri faina, Nora parodė, kaip mes čia įeinam pro langą į namus. Gali parodyti? Parodyk, pro kur aš lipau. O taip va? Ir gatvė iš karto? Ne, neįsiu į gatvę. Neįsi gatvę? Na, kaip Ieva ir sakė, išėjom pasivaikščiot po miestelį Reims, ten kur nakvosime, ir pirmas mūsų tikslas buvo nueit susirast, kur galim kažką skanaus pavalgyti. Mes kai čia važiavom, iš tiesų, net nebuvom pasidomėję, kas galėtų būti ypatingo apie šį miestą, nes tiesiog norėjom kažkur tai pernakvoti tam, kad būtų arčiau važiuoti iki Paryžiaus po to sekančią dieną. Bet iš tiesų, čia yra porą gan įdomių faktų apie šitą miestą. Tai pavyzdžiui, pirmas iš tų faktų yra toks, kad Antras pasaulinis karas Europoje baigėsi 1945 m. gegužės 7 dieną ir pasidavimo sutartis buvo pasirašyta būtent šitame Reims mieste. Kol mes pavalgėme, lauke prasidėjo gan stiprus lietus ir nuo to lietaus slėptis mes atėjome į šitą katedrą, kurią mes irgi aptikome visiškai netikėtai. Ir šita katedra vietinių yra vadinama Reimso Notre Damas. Pasirodo, per 1000 metų, nuo 816 iki 1825, čia buvo karūnuoti 25 Prancūzijos karaliai. Ir būtent šitoj katedroje 1429 metais buvo karūnuotas Čarlzas VII po Žanos d'Arc pergalių prieš anglus. Ji pati stovėjo jo pašonėj. Šiaip įdomus jausmas iš tikrųjų prisilies prie tokios istorijos ir taip neplanuotai ir netikėtai. Nes tu kojinių neužsidėdė. Jau užsidėjai? Tai tada mama nebepyksta. Galiu aš tave pagaidėti? Jo. Ateik. Ateik.
Nu, va, vėl viskas gerai, taip? Antrą dieną mes važiuojam iš miesto Reims su mašina į miestą Meux. Čia mes paliekam mašiną, sėdame traukinį ir važiuojame į Paryžių. Visą antrą dieną mes apžiūrinėjom Paryžių. Tai va, antrą dieną važiuojam į Paryžių. Kažkaip žiūri, kad neskamba. Martynas man davė dabar garbę pasakyti update'ą šios dienos ir jeigu aš susimausiu, tai jis daugiau niekada nebegalėsiu šnekėti kamerą. Antra diena važiuojam į Paryžių. Važiuojam, kadangi Paryžiui labai blogas yra vairavimas su mašina ir panašiai. Trafikas tas vadinamas. Kadangi labai sunku ten važinėti, žodžiu, ir panašiai, tai mes nusprendėm važiuoti iki tokios vietos, kur galima bus palikti mašiną. Tas miestas, kur mes važiuojam, vadinasi Meu. Mes bent jau taip įtarėm, nežinau kaip prancūzai įtarė. Tai va, tai ten paliksi mašiną ir tada iki Paryžiaus važiuosim su viešu transportu. Tai dabar mums liko dar valandą ir nuo to miestelio bus dar 40 minučių su viešuoju transportu. Nu jau šviečiasi, ne? Jau tuoj praeis. Jau čia reikia. Va, aš jau matau, jau ir ledus rimsta. Jau ir ledus rimsta, ir tas vėjas jau rimsta, jau čia, man atrodo, jau dar biškį ir jau čia tuoj nieko nebebus. Viskas. Ir šiaip mašinai daug labiau jaučiasi. Ir mašinai tada daug jaukiau. Kaip toks oras daug. Jau atvažiavom iki šito Meu miestelio, tai Ieva nuėjo į tualetą, per tą laiką aš pagalvojau, kad galima, ką žinau, pakraut biškį mašiną, kad ir 10% ar kažką, nes čia stotelė yra visai vietoj. Ir va, dalykai, kurie man nebaisiai patinka, yra tokie, kad pastatėm kraut mašiną, Ieva grįžo, atsisėdo, pasėdėjo porą minučių, tada pamatė parduotuvę batų ir nuėjo dabar pirkti guminius batus. Todėl, kad lauke lyja ir yra balų ir jinai yra su kedais. Man asmeniškai nelabai suprantama. Aš irgi esu su kedais, bet nu ką, žinau, dėl vieno pasivaikščiojimo, kai yra šlapia, reikia pirkti guminius batus. Tai va. Aš sutinku, Nora. Man tavo irgi gražesnė negu mano. Tortų irgi tokių, mama. Aš jau įsipirkau. Žinom. Nori Su širdelė? su sudėm. Na, tai kaip matot, batai neguminiai. Vadinasi, kažkoks tai čia nesusipratimas įvyko. Ir Ieva man papasakojo, kad jinai jau senai ruošiasi pirkti batus. Nu, tai aš jau į šitą ir nebesigilinsiu tada. Bet už tai, kol mes nusigavome iki Paryžiaus, oras visiškai susitvarkė. Ir kai atvažiavom, nustebom, kad švietė saulė. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperate. Gavosi? Aha. Po 3 valandų. The light it holds when I return from my skin and bone. I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. Atvažiavom su metro iki Luvro, kas yra mūsų pirma stotelė Paryžiui. Iš karto čia galėjom pažaisti žaidimą Spotting amerikiečius. Tada turėjom progą pasijuokti žmonių, kurie taip keistai pozuoja šitoj vietoj, nes mes tai tikrai taip nedarysim. Na ir tada jau žygiavom link Eifelio bokšto.
Aš kai čia buvau paskutinį kartą, šita kelionė nuo Luvro iki Eifelio bokšto man pasirodė labai trumpa, bet aš kažkaip tada buvau dar be noros. Ir visas šitas ėjimas su 3 metų vaiku trunka truputėlį ilgiau negu kad kai eini vienas suaugęs žmogus. Važiuosim jau namo? Nori namo? Ja. 3 dieną mes keliaujam atgal namo. Čia yra 3 diena. Šita visa kelionė pagal šitą planą turėtų gautis apie 1570 km ir, kaip mato, turi trukt apie 3 dienas. Na, bet žinokit, tai dar ne viskas, todėl kad mes turim daug laiko ir šitą paskutinę dieną nusprendėm važiuoti ne tiesiog taip, kad tiesiai namo, o nusprendėm dar užsukti į Verdeną, todėl kad ten yra monumentas kareiviam žuvusiem per Pirmą pasaulinį karą. Todėl kad buvo ten tas Verdeno mūšis, labai įžymus, jeigu nežinot, pasigūglinkit. Ir kodėl mes nusprendėm ten užsukti? Nes aš pasižiūrėjau internete ir pamačiau va tokį vat video, kaip ten turėtų atrodyti. Tai čia. Man tai pasirodė įspūdingai ir kadangi mes turim droną, tai kodėlgi ten neužsukus? Kur čia atvažiavom? Kaip tik čia atvažiavom? Neatrodo, kad čia teisingai. Man atrodo, čia teisingai. Ar čia gražu? Jo. Ar tas video, kurį mes matėm internete, buvo skemas AI-aus generuotas? Irgi turbūt jo. Na, bet, kad jau dronas ištrauktas iš kuprinės, tai gal tada galim pafilmuoti, kaip mes grįžtam namo su mašina. Filmavom su dronu ir jis pakibo ant laidų kažkur. Doproisuku. Va čia ant šitų laidų. Va, svolačius guli. Jo. Papasakok, kas buvo dabar ramiai. Papasakot, kas buvo dabar jau ramiai, be streso. Nu tai, ką žinau, aplūžo čia sparneliai. Ir buvo vienas laidas virš kelio ir mes būtent jį ir užkabinom. Parodyk, teta. Va, matai, Nora? Matai, čia, pavyzdžiui, iš vis nulūžo sparneliai. Gerai. Einu aš gražiai sudėti viską. Viskas gerai nuryta, matai? Tetė sugrįžo. Tetė sugrįžo. Tetė sugrįžo ir droną atnešė. Na tai ką, laikas atsakyti į paskutinius likusius klausimus, dėl ko mes čia ir susirinkom, ar ne? Dronas liko gyvas. Man teko pakeisti visiškai visus sparnus, kurių iš viso buvo, man atrodo, 8, bet kai aš jį pirkau, jis atėjo su 10 papildomų sparnų ir aš atsimenu, dar stebėjausi, kam jų tiek daug, bet pasirodo, viena avarija ir 8 jau reikia pakeisti. Antras dalykas, tai dėl pačios kelionės ir kainos jos su elektrinė mašina, tai mes kai važinėjom čia po vietą, ta kaina gaunasi apytiksliai
2 kartus mažesnė negu važinėti su benzininė mašina, bet dabar, kai važiavom į tolimą kelionę, tai aš sakyčiau, kaina plius minus tokia pati kaip ir su benzininė mašina, todėl kad visų pirma, kai važiuoji greitkeliu, tai ta mašina ryja daug daugiau elektros negu kad įprastai. Ir antras dalykas, tokios stotelės, kur yra greitas krovimas ir jos yra tiesiog kažkur tai vidury greitkelio, tai ir elektra ten brangiau kainuoja, negu kad mes čia kraunamės vietoj. Dėl to bendrai viską sudėjus, tai sakau, plius minus ta pati kaina. Dar vienas dalykas, kur pradžioj aš sakiau, kad galim nuvažiuoti 450 km, bet kai stojom krautis pirmą kartą ir jeigu kažkas atidžiau pasižiūrėjo ir paskaičiavo, ten gavosi taip, kad man atrodo 350 km gavosi iš viso. Ir čia vėlgi, mašina rodo atstumą, kiek tu gali nuvažiuoti, atsižvelgiant į tai, kaip tu važiavai prieš tai. Ir mes čia, kaip aš jau ir sakiau, važinėjom po vietą su ta mašina ir kai važinėjai po vietą, mažais greičiais, daug stabdai, daug rekuperuoji elektros energijos, tokiu būdu gali nuvažiuoti 450 km. Kai važiuoji greitkeliu, tas skaičius sumažėja, aš manau, kažkur iki 350 km. Ir čia buvo toksai kaip ir testas, ar mes, pavyzdžiui, galėtume grįžti į Lietuvą su elektrinė mašina. Na, bet atsakymas būtų, kad turbūt ne su šita. Tai, kaip nevažiavom su mašina iki šiol į Lietuvą, taip neplanuojam važiuoti ir ateityje. Tai va, taip praėjo kelionė, galiu pasakyti, kad labai gerai. Kai važiavom namo, tai Nora buvo liūdna, sėdėdama gale, klausėm kažkokią tai liūdną dainą ir jinai sakė, kad jinai dar visiškai nenori važiuoti namo ir kad jinai nori gyventi Paryžiui. Tada aš jai priminiau, kad jinai juk nori pas Popį ir jinai sakė, kad mes galim pasiimti Popį kartu su mumis gyventi Paryžių. Pirmą kartą girdžiu aš iš jos tokius pamastymus, bet jo, reiškia patiko jai. Kaip ir kiekviena kelionė, viskas vis geryn ir geryn. Ką gero davė šitą elektrinę mašiną šitoj kelioniai, tai yra tai, kad mes išvažiavom iš namų jau iš karto nusiteikę neskubėti. Ir tas labai atnešė tokią ramybę visai tai mūsų kelioniai. Ir jo, žodžiu, geras vaibas, geros nuotaikos, tikrai gerai išlekiam savaitgaliui. Geras road tripas, užskaitom mes visi šitą. Tai ką? Iki kito karto. Iki.